Nežinau, čia tie teisėjai, žinot, negalima čia jų nei kaltinti, nei kažką, kad čia jie padarė varžybas ar kažką. Sakau, čia kai emocijom dar neslūgus, daug gali pasakyti, pažiūrėjus gal video kitaip atrodytų, jie neleido kontakto. Mes buvom numatę, kad žaisim, kai galima agresyviai, būsim tą fizinę komandą aikštelį. Nežinau, gal pasirodė tiesiog per daug fiziškai, kad mes žaidžiam, nežinau, gal. Sunku pasakyti, nežinau. Mes priartėdavom, jie pakakdavo, padarydavom klaidų. Pirmoje pusėje gal nebuvom tokie fiziškai stipresni už juos. Gal neturiu žodžių. Sunku ką pasakyti po tokio pralaimėjimo. Nors mes tikrai tikėjom, kad mes galim laimėti. Tai būtų komentaras rungtynės, kad šiandien nepavyko. Gaila, iš tikrųjų, kad pralošėm, turėjom gerą šansą, manau, nes varžovai nėra ten kažko labai spūdingi, bet nežinau, blogai atidirbom gynybai. Žinojom, kad jie stiprus individualiai yra, tai blogai uždengėm jų netikus ir vimsą. Nepataikom, nežinau, kodėl iš tikrųjų. Atrodo, tikrai turim daug gerų metikų, bet prametam tos ir laisvus metimus, kas svarbiausia, nežinau, kodėl. Gaudlukas su Vimsu, kaip ir buvo rezultatyviausia savo komandą, taip ir šiandien sužaidė rezultatyviausia. Ar nepavyko tiesiog planas, kas buvo numatytas prieš juos? Nu, čia planas. Nežinau, kokią reikia sukurti planą, kad tuos žaidėjus sustabdyti. Tikrai yra. Patys matote, kokio lygio žaidėjai ir vienas prieš vieną yra turbūt neįmanoma apsiginti. Tai, aišku, turėjome planą, kaip padėti, kaip gintis. Pirmoje pusėje neblogai sekėsi prieš Goodlocką žaisti, bet antroje pusėje visi žaidėjai įsimėtė, pataikė tikrai sudėtingus metimus, o Vimsas, matėte, ir visas rungtynes pastovi pavojingas ir nieko tu negali padaryti. Taip kad turi ne vieną, ne du, netgi keturis kokius individualius gerai žaidėjus tuo pačiu metu žaidžiančius aikštelėje. Tai įsivaizduokite ir ganėtinai sudėtinga visus taip lengvai apginti.